pakalbėsim truputį apie mušimą, kartais tai vadinasi dūžiai arba bitai. Gitara kaip gyvas instrumentas vystosi ir atliekant šiuolaikiškai įvairią muziką tiek šiuolaikinę, tiek jau žinomas ir klasikinės melodijas, gitara tampa ne tik tai styginių instrumentų, bet ir mušamųjų. Tikrai įdomių įvairių garsų gitarų turi, kuriuos galima užgaunant pritaikyti atliekamai muzikai. Nu pavyzdžiui, ne, taip pat du gaideliai. Tai technika yra ir sudėtinga, ir nelabai. Kada eina garsas kažkoks ir tarp dviejų garsų aš įterpiu mušimą, tai aš dažniausiai duodu su nykščiu, ranką pasukdamas ir išgaunu garsą. Aš galiu per visas stygas, jeigu grojam pirmų stygų kartais duodu tik per storiausias pirminės stygas. Tai šitas būdas yra nesunku. Užgavau garsą, užgavau stygas ir kitą sekantį garsą. Sudėtingesnis būdas, kada aš turiu iš karto ir užperstygas, ir išgauti garsą. Čia naudojama tokia technika. Ne, reiškia, dešinės rankos pastatymas panašiai yra toks. Ne, nykštys truputį žemiau, o pirštai daugiau. Ir kada aš ranką trenkiu per stygas, tai jau pirštas, mato, pasiekė stygą, o nykštys dar yra virš stygų. Ir kol nykštys leidžiasi, aš jau su pirštu traukiu. Toks dvigubas judesys. Ir šitą judesį reikia pasimokyti ir atidirbti. Dažnai šitas stilius vadinamas fingerstyle. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.